Labas vakaras visiems krepšinio gerbėjams. Smagu, kad šį sekmadienio vakarą praleidžiate su BetSafe Lietuvos krepšinio lygos krepšiniu. Ir jūsų ekranuose Kauno miesto panorama ir jūs matote jos centre Kauno Žalgirio arena. Čia visai netrukus įvyks BetSafe LKL čempionato rungtynės, kurias pristato Apex. Bet to po ryto klaidų Žalgiris pelnė 20 taškų. Čia Brendonas Deivisas. Aktyvų žalgiriečių veiksmai kovoja dėl kamulio polime padeda turėti protų. Čia Deiviso blokas Parachovskiui ir nesportinė pražanga prieš Edgarą Ulanovą. Taip ir prie to bloko labai. Deivisui siunčiamas kamuolys, daug erdvės, perdavimas Aaronui Whiteui, nes kombinacija ir viskas vis tiek baigėsi dėjimu iš viršaus. Bet greitoje atakoje prieš Brendoną Deivisą du taškai. Čia kaip žuvis vandenėje jaučiasi Butkevičius. Derekas Nygrimas. Iš toli 3 taškai. Antrasis ryto komandos gynėjo patakytas. Ryto komandos B tribūnos ir galius, kurie tradiciškai atvyko į Kauną. O Milaknis 3 taškai. Milaknį užtenka aktyvi. Arnas Butkevičius į pabaigą. Artėja atakos laikas. Ir vėl Ehu įmušo kamuolį į krepšį ir Jankūnas. Atstovas kalbėjo, jog mėgaujasi rungtynėmis, turi ir Žalgirio ir ryto marškinėlius, o čia Martynas Ehodas mėgaujasi savo dėjimu iš viršaus. O tuo tarpu Dainius Adomaitis pakeitė Ehodą, kuriam reikia pailsėti. 9 minutės žaidė jaunas ryto vidurio puolėjas, Volkersas 2 taškai aukštą trajektoriją. Pačių geriausių ryto komandos žaidėjų sąskaitoje yra 0 taškų. Kevičius. Bando išnaudoti savo greitį ir išnaudoja graži Butkevičiaus inicijuota ataka. Deividas ir Vyti, tačiau pagalboje yra Parachovskis. Vestermanas, 3-6 ir Žalgirio pranašumas jau pas lengviausias uždavinys. Ulanovas iš toli, dar vieną tritaškį realizuoja Kauno Žalgirio ir kiečiai pataikyti. Greitoje atakoje Butkevičius su Girdžinu 2 taškai. Taip, rytui viena iš sektųsi tiesiog rytui, o Žalgiriui būtų juoda diena, nes tikrai Ulanovas dar viena Žalgirio komandos tolimas. Ta problema, kai iš priekio išeina ir trukdo priimti kamuolį Parachovskiui. Taip, laiku įkerta Arnas Butkevičius. Nebuvo. Taip, akimirką pagavo nepasiruošusi amerikietį ir be to išnaudotas greičio pranašumas. O čia Deivisas atsako, vien taškais atrodo viso susirėmimas, apsikeičia dengimaisiais Žalgirio komandos žaidėjai. O čia koks tritaškis metimas. Atrodytų nelabai logiškas. Vienas komandos barjera, o Neptūnas turi susitvarkyti su priemu Skaikop. Čia jau jėgos krepšinį siūlo Martynui Ehodui varžovų gynybą, tačiau niekas nesugaudo Margirio. Stipčevičius su Dereku Nygrimu. 71-51 ir Jokas taps ir naudingiausiai. Čia Boku buvo reidas nuo vienos pakarantės iki kitos. Pergalė prie Žalgirį šio sezono kontekste. Kiritur karaliaus Mindaugo turės turnyro finale. Čia Deiviso blokas Butkevičius. 14-asis Žalgirio atkovotas kamuolys puolime. Čia kieta pražanga prieš Deivisą, tačiau Sirvydis nėra to svorio kategorijos žaidėjas. Jis laukia, kada pasibaigs LKL kovos ketvirtfinalyje. Jis laukia kovos dėl čempionų trofėjaus ir tik tada bus Deivisas Lietuvos krepšinio lygos reguliariojo sezono rungtynė. Ehodas. Taip, galėjo ir Pernano atlikti, bet panašesnis buvo Kreimeris. Ir taip, ir susirinko tą statistiką, kai jau skirtumas tarp komandų buvo akivaizdus. Čia Šarūnas Jasikevičius ir Dainius Adomaitis jau pasveikina vienas kitą. Taigi rungtynės baigėsi rezultatu 91-75.